Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top Sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Vyšy. Išgrynintas su dobru. Sveiki, futbolo gerbėjai, su jumis laida Įvartis, Ervinas Vitkauskas, Žydrūnas Grudzinskas ir Tautvydas Vencevičius. Kalbėsime apie daugybę futbolo, artėja prie pabaigos jau visi čempionatai, sužaistas vienas ir prestižiškiausius, vienas iš prestižiškiausių Europos turnyrų finalą, pakalbėsime ir apie jį, taip pat pakalbėsime apie prakeiktus Lietuvos stadionus, aišku, įdomybėse paliesim, kur nutups įdomiausi Europos futbolininkai, kokie galimi jų kontraktai ir kokios naujos sutartys ir nauji keliai. Na ir aišku, laidos pabaigoje tradiciškai raudona kortelė bei top žvaigždė. Na ir kaip jau paskelbėme anonse, prakeiktieji Lietuvos stadionai, taip užsivadinau šią temą, kad na, tikrai kol kas atrodo, ypač šis, kur yra visai netoli Akropolio, mes čia filmuojam sporto bare Oliris ir pravažiuojam kiekvieną kartą į laidą ir kiekvieną kartą matom, kad darbai lyg ir vyksta, bet tas tempas nėra pats greičiausias, sakyčiau toks, ir na, tie dar darbai ne kurios norėtųsi matyti kažkokius tai naujus statinius, kažkas tai, vat, kaip jau Kaune, matom. Pamatą išlietą. Taip, kad jau pamatas būtų išlietas, Kaune matom jau tribūnos, jau panašiai į stadioną, ten irgi aišku iš Kauno yra pranešimų, kad vėluojama, bet ten bent jau, na, atrodo, kad finišo tiesioji kažkur tai yra šalia, galbūt vasara nebus, bet galbūt jau rudenį bent jau bus čia. Žiūrint į Vilniaus stadioną, kol kas atrodo, kad na, to finišo tiesioje tai net nekvėpia nieko panašaus, bet net nekvėpia tuo, kad tas pamatas būtent, kaip pasakė, išlietas dar būtų. Dabar visai šalia yra ir olimpinės sporto centras. Tai man 3 metus ten teko būt pas buvusi Lietuvos rinktinės trenerį Kęstutį Latožą. Tai žinai, kai jis mėgdavo kartotis. Jau ką, bet greutai mokam. Tai va, tai ir dar ką jis mėgdavo sakyti, kaip aikštai, taip ir gyvenime. Tai kaip aikštai, taip ir gyvenime. Nugriaut, nugriovim. Jau šiandien pravažiuodamas pražiūrėjau, taip jau lygtais ten nelikė tie pilimai supilti, bet vis dėlto netgi šitie griovimo darbai, jie vėluoja 3 mėnesius. Apie 3 mėnesius ir dar jie iki galo nebaigti. Pamatas dar nepradėtas daryti. Tai dabar teko bendrauti ir su statybinių organizacijų vadovais ir pasižiūrėjau ir žiniasklaidoje, ką komentuoja savivaldybės atstovai. Na, situacija tikrai iš kito žodžio nerandu, kaip yra prakeikti tie tikrai mūsų stadionai, nes per tiek metų mes jų neturim ir aš tikrai neįvardinsiu to statybinės organizacijos didelės atstovo, kuris susiduria kiekvieną dieną su statybom. Sako, jeigu manęs klausi asmeniškai, ar bus nacionalinis stadionas toks, koks jis numatytas, sakė, aš tikrai netikiu tokios. Kad jis toks bus, nes medžiagos brangsta ne procentais, o kartais darbai brangsta irgi ukrainiečiai, kurie sudarė nemažą didelę dalį darbuotojų statybose iki karo, kas grįžta namo padėti savo tėviniai, iš Ukrainos atvažiuoja tik tai moterys ir vaikai, darbo jėgos trūksta, kuras brangsta ir dabar LNK žiniose parodė reportažą apie šį mūsų nacionalinį stadioną, kurio dar nikvapo nėra, tai jau darbų vadovas kuo ir skundėsi, kad sako, dabar griovimo darbai, tai daugiausia dirba technika, tai yra griovimo technika, išvežimo technika ir taip toliau. Tai pacituosiu, ką jis pasakė LNK sporto žinioms, tai kad sako, dabar vien griovimui reikalingas technikai kuras pabrango 50%. Ir ta technika, tai na, ne koks nors elektromobilis, kuris senimo 100 kilometrų. Keletą litriukų. O tai yra 10 minučių 10 litrų turbūt. O tai yra didžiulės sąnaudos, o čia vien tik tai kuras. Paklausinėjau dabar, pavyzdžiui, apie kainas armatūros kaina yra. Būdavo dar iki karo apie 500 eurų už toną armatūros. Dabar, sako, šiandienai apie 1400-1500 eurų už toną. Tai yra brango. Ir dar dažniausiai reikia labai laukti jos. Ir sako dar taip, sako, tai čia yra šiandienai. Rytoj kokia mes kainą mokėsim. Nežinom, pamatas dar nepradėtas daryti ir kaip pavyzdys mokslo centrą prie universitetinės ligoninės statantį įmonę pasakė, kad jau dabar dėl metalo pabrangimų yra apie 2 milijonai nuostolių, ta prasme, brangiau kainuoja viskas įmonėj nuostolių apie 2 milijonus, tai sako, tu įsivaizduok, jeigu toks, nu, palyginus su stadionu nedidelis pastatas, jau vien dėl metalo 2 milijonai pabrangimas, tai kiek stadionas pabrangsta? Tai Benkunskas, Vilniaus miesto vicemeras LNK žiniom sakė, kad pagal koncesijos sutartį įmanoma, kad
koncesininkas gali ateiti su prašymu indeksuotis. Maksimali suma 7% arba jisai, kaip pasakė, pinigais 7 milijonai eurų. Visa kita, jeigu augančios kainos bus didesnės, ta rizika suvaldyti ir tilpti tas kainas jau yra koncesininko atsakomybė. Man iš karto skaičiai nesueina, visi mero diktuojami, kad 7% viso... Nuo 160 ar ne? Nuo 160, 7 postokos sako, jeigu pavertus piniginį išaišką, 7 milijonai. Tai čia... Tai čia tik nuo 100 tada milijonų 7% Taip, kaip su matematika. Taip, bet jeigu va, tokios kainos yra toks yra išbrangimas, tai realiai statybinės organizacijos ir juos vienijanti asociacija jau net surengė ir streiko akciją vieną penktadienį, kad pasakė, mes jau nebestatom, nes pasakė, tai yra, kurios sutartys pasirašytos su valstybinėm įstaigom arba su savivaldos įmonėm, tai yra, sakė, viskas, tai yra, tu eini į minusą ir ta prasme, įmonės gali priversti prie bankroto. Tik kartais turbūt geriau bus pasiskaičiuoti, ar tau pigiau yra susimokėti baudą, tarkim. Ar neteisybės tiesiog ir atsisakai, nes kai kurios statybinės kompanijos jau dabar tą daro, nes tikrai na, ta pasaulinė situacija, aišku, čia šioje situacijoje, galim sakyti, jau tampa įkaitais turbūt ir tas pats stadionas ir visi kiti, galbūt negali kalbėti apie tai, kad na, projektas kažkoks tai ar ne užstrigo kažkur tai, kaip prieš tai kalbėdom, kur būdavo gal galima besti pirštų, čia ta situacija tokia globalesnė. Na, bet vis tiek jinai, kaip sakyt, krenta vėl purvų į veidą tie žmonės, kurie kalbėjo apie tai, kad tie stadionai bus anksčiau ar vėliau. Jau 22 metais turėjo būti stadionas. Buvęs Vilniaus miesto administracijos direktorius Povilas Poderskis tvirtino mūsų laidos studijoje, kad bus tikrai stadionas. Tai dabar artėja Tautų lygos rungtynės, tikrai su Povilu susisieksim ir su futbolo federacija jau kalbėjome šitą temą, sakė bet tikrai. Mes sakėm federacijai, kad Kaune būtų smagiau, kad vat naujam Vilnietis Kaune. Vilnietis Kaune, naujam stadione, tai dar palau dar prie to Kauno perėsim irgi šiek tiek pasidomėjom, kokia ten situacija, tai kad šiais metais gali neįvykti. O reikia, kaip sakant, Povilą Poderskį jau, nu, kad išpildytų tas visas žygų sąlygas, nes žmogus gali kankintis. Va tokia yra situacija ir dar kas... Jeigu gerai padavinės kamuolį į presą pakviesim. Ant pakėlino pusę tabą. Tai iš tikrųjų dabar dar grįžtant prie tų statybinių organizacijų, ką jūs kalbu, ne, kad tai yra... daugybė objektų, kurie pradėti ir kur na, jie stoja dabar dėl to, ir tai apie 300 milijonų eurų yra, kurie vat, na, pradėti, na, asociacija jau pradėjo, kaip sakau, streikus ir taip toliau, bet valdžia neina į kompromisą. Pasituosiu premjerė Šimonytė, paaiškino, kad tokiu atveju reikia nepiketuoti, o sėsti prie bendro stalo ir derėtis. Su tom derybom, žinom, kaip yra. Lazdynų baseinas kaip pavyzdys, nes visa tai susiję. Lazdynų baseinas kiek metų laukiam atidarymo? 2012 po Londono olimpiados, kai grįžo Meilutytė su aukso medaliu ir Asadauskaitė penkiakovininkė su aukso medaliu, kas buvo prižadėta. Viskas, jau čia vat Lazdynai, tai kol ten tinkas nepradėjo ant plaukikų griūt, tol jį nieko nedarė, tai dabar jau kiek 4 metai, man atrodo, atsidėjo atidarymas. Ir jau vėl žada, kad jei geri būsit, prileisit vandens ir taip toliau ir panašiai. Nors ten jau kalbama, kad apie 80% darbų yra kaip ir baigta, tai jau kaip ir visiškai finišas, bet... Bet tai irgi kaina. Buvo 22 milijonai, išaugo iki 35 milijonų ta kaina. Ir dabar pabrangus medžiagoms galutinė kaina neaiški ir rangovai jau aiškina, kad kreipėsi į savivaldybę, kad būtų indeksuotos kainos, Benkunskas vicemeras į tai atkerta, kad sako, rangovas nesikreipė dėl sutarties indeksavimo, nes tokios nuostatos sutartyje nėra. Tai vat ir kokia yra situacija dar, taip neoficialiai galima pasakyti, dėl to nacionalinio mūsų stadiono kaina kosminė apie 180, dar savivaldybė įsipareigojo infrastruktūrai apie 35 milijonus investuoti. Tai tų 35 milijonų aišku, kad neužteks, nes jau kelininkai kalba, kad kainos, tai yra kosmosas, kaip padidėja, kartais irgi skaičiuoja. Tai sako, dabar tokie projektai vyksta arba yra suderinta su visais patkatais futbolo terminais tariant, kad būtų visiems ramu, arba tu nepradeda. Net, pavyzdžiui, net ir tokie kaip na, elektros jungtis su Lenkija Lietuvos yra sustojęs projektas, oro uosto projektas sustojęs ir taip toliau, nes statybinė organizacija negali statyti už savus pinigus, nes yra į minusą. Tai jie reikalauja kainų indeksavimo. Tai jeigu nebus padarytas kainų indeksavimas ir ne tas, kur čia kalba Benkunskas apie 10% ar 7 milijonus. Tai inflacija šiemet Lietuvoje kokio dydžio, tai... Taip, 20%. Viršyje tos 7% tai, nu, aš nematau, žinau, kad šito Vilniaus stadiono, čia mane ir žiūrovai, kad keikdavo ar taip toliau, na, bet viskas klostosi taip, kad šito stadiono aš nu, nematau galimybių už tokią sumą, tokį monstrą pastatyti čia. Na, ne vėl tai važiuodavai, kiekvieną kartą ir sustodavai. O kita vertus, aišku, manau, ir valstybės ar miesto požiūris bus tas, kad bent užbaigtos projektos, kuriuos gali užbaigti, vienu ar kitu minusu, o pradėti praktiškai nuo nulio,
tokio objekto statybą ir traukti pinigus kažkokius, kurių gal neturi arba tikrai tam sektoriui gaila duot, vadinkime taip, tai kaip ir sakėme, nu, nebus. Jau aš svajojau dar žaist, dar galvojau spėsiu tikrai užbaigti karjerą ramiai dar keletą metelių žaist. Pažiūrėkit, žilas jau vaikas tuoj užaugs, jau ir vaikas irgi svaigo taip ir planavo žaist, tai manau, kad irgi pamirškime taip, kad nežinau, kuri karta sulauks nacionalinio stadiono. Tai apie kartas aš esu 2002 metų pasaulio čempionatas ir laidoje dalyvavo Robertas Fridrikas, legendinis Lietuvos futbolininkas. Ne? Ir jisai sako, o pas jį toks vokiškas akcentas Austrijai pragyvenus, tai taip, na, pabandysiu pasituoti. Žinai, sako, važiuoju ten, tas stadionas, nu kur mes dar Žalgiris turėjom žaisti, kai bronzą laimėjom. Priminsiu, 87-ais. Tai kur bronzą laimėjom, tai ten. Ir vaikas manęs klausia, tėti, tėti, kas čia sako per Koliziejus Romo, sako auga. Tai sako, aš žinai, čia tėtis įvarčius turėjo mušt. Tai čia 2003, tas vaikas jau Austrijos antrojo lygoje mušo įvarčius. Taip, ir jau kalbam apie tai, kad gal ir kalbam, kad į rinktinę galėtų. Tai va, ir tas, man atrodo, nespėštam stadione pažaist. Tai taip iš kartos į kartą ir, na, ir kažkada su Fedoru Širnyku irgi kalbėjom ir sako, tai aš atsimu, kaip mes sako, vaikai, sako, kapsulę įkasinėjom čia šitam stadione. Sakau, Fedorai, apie ką tu kalbi, sakau, čia 87-88 metais pradėtas tas stadionas statyti, sakau, ar gimės? Ten tu kapsulę, matyti, jau kokias šešios buvo įkasinėjom. Iškasė. Tai sako, Fedoras, sako, ai ne, mes jau čia vėliau vaikai buvom dar ten trenerį paminėjo, su kuriuo važiavo. Tai tu kapsulį, beje, nei vienos dar nerado tos kapsulės. Tai čia, sakau, čia prakeikta, šita vieta yra prakeikta. Tai, kad aš simu, ten Zuokas vienais metais ten įkasinėjo su kažkuo tą kapsulę, tai kiek jau ten tų kapsulį buvo. Ir Imbrasas po to 104 milijonus litų skyrė. Iš kapsulio jau pusę stadiono buvo galima atramu. Va, iš kas kapsulės priduos metalą ir bus stadionas. Jo, tai iš tikrųjų, na, kažkas tikrai juokas pro ašaras ir, na, kaip čia bežiūrėsi, tikrai atrodo, nori būti optimistu, bet dėl šito stadiono, na, aš niekada jų nebuvau ir tikrai, na, ir tas metai iš metų dešimtmečiai po dešimtmečio ir pasižiūrė, atsimenu, kaip, na, Albanijos stadionus, neturtingiausia Europos valstybė laikoma. Kokie stadionai ten? Albanija, Kosovas ten dabar pasistatė puikius stadionus. Kur tik tai, na, tai Tiranoje dabar jau vyksta ir finalai turiu ir taip toliau, na, mes niekaip negalim pasistatyti. Ir panaši situacija su Kūnu, ačiū Dievui, ne panaši situacija, bet tuo panaši, kad vėl nusikelia atidarimas, jau buvo. Taip, tai mes atsiminiai buvom federacijai, kalbėjom, kad birželį niekaip nebus, ar ne? Nes reikia dar prieš 3 mėnesius tvirtinti, 90 dienų UEFA duoda tą terminą, kai turi atvažiuoti, na, ten bent jau 95%, taip sakykim, darbų turi būti užbaigta ir jau su aiškiais terminais, kada bus kiti darbai užbaigti, tai federacija akivaizdžiai pasakė, kad, na, birželiui variantų nėra, galbūt buvo minimas, ar ne, kažkas apie Liepos, galbūt rugpjūčio mėnesį, gal draugiškos rungtynės, ten su nepačiau. Liepa gal, jeigu čia Liepos galėtų, tai jau ten gal Kauno Žalgiris galėtų Europos taurę sužaist. Na taip, ir ten buvo kalbama apie tas draugiškas rungtynės, galbūt su Ukrainos rinktine ir taip toliau, bet paskui jau kalbos nukrypo, kad, na, bet rugsėjai jau tikrai turėtų būti, bet kaip dabar suprantu, tai gali būti ir tas rugsėjais dar toksai pakibęs ant plauko. Tad dar atskirkim du terminus, kada galės žaist, vat, pavyzdžiui, A lygą ir kada galės Lietuvos rinktinė, kur turi atvažiuoti UEFA, inspektoriai, viskas sudėliot ant lėkštutės ir viskas, kad turi būti atitikti visus ten tuos smulkiai išrašytus reikalavimus, tai dabar jau atidarymą, ne apie rinktinę rugsėjo mėnesį taip, kalbam, jau apie atidarymą, kad galėtų A lygą žaist rugsėjo mėnesį ir tai daug klaustukų, na, administracijos. Tai kad taurė galėtų sužaisti finalą, ar ne, rugsėjo mėnesio, man atrodo, pabaigoje finalas taurės, tai kažkaip labai LFF akcentavo į tai, kad, na, jau norėtųsi. Tai dabar kalbėjau ketvirtadienį su Lietuvos futbolo federacijos generaliniu sekretoriu Edgaru Stakevičiumi, tai sakė, na, bendrauja pastojus su Kauno savivaldybe, na, sako, taip, sako, jau ir jie pakeitė, nes vienu metu savivaldybė kaltino futbolo federaciją, kad jie ten neduoda duomenų, kas yra, sako, dabar jau pakeitė šiek tiek, sako Tona, ir tai pacituosiu jo, kad sakė, na, rugsėjai tautų lyga tikrai ne. Bet rugsėjai tautų lyga galėtų žaisti Lietuvos rinktinė Kauno naujam stadione, sakė, tikrai nesitikim, sako, lapkritį Baltijos turė vyks. Gal, bet irgi dar klaustukų daug. Na ir paklausiu dar, sakau, kada jau planuoja federacija persikraustyti į Kauną, jis tai sakė, ne anksčiau kitų metų sausio mėnesį. Tai va tokie maždaug yra terminai. Dėl kainų patvirtino ten tiek rangovai, tiek savivaldybės atstovai, kad apie
1 800 000 yra pabrango dėl paskutinių, bet jie tikisi sutilti 43 milijonus eurų, kad tas stadionas kainuotų. Tai va, tai pažiūrėkim paskutinės stadijos, ne, ir pabrangsta 1,8 milijonų, tai čia statant nuo pamatų, jeigu Vilnius susimeras sako, na, tik tai gali reikalauti iki 7 milijonų eurų. Kai dar nieko nėra pradėta net statyti. Tai čia aš nelabai įsivaizduoju, kaip galima į tokią tilpti, arba tas persaršys. Aš manau, jeigu ten kalbos eina apie 160-180 milijonų projekto vertės, ar ne, tai čia turbūt turim kalbėti apie dar kokius 60-70 viršaus, kaip minimum, turbūt. Man tai atrodo, kad dar 100 milijonų turėtum užmesti tos, ne, tai čia, bet... Su, kaip nei patkatais visais, ne, su futbolo... Su patkatais, jo, jo, na, tam žinai, čia patkatais turim omeny tuos, kur futbolo terminas. Taip, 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 be. Kur atrieda, kur atriedukas... Atriedo, atrieda, laimi dvikovą. Bet aš turiu, kas prakeikė mūsų tai stadionais, tai aš neįsivaizduoju. Atsinu, futbolą. Vilniaus vietos trenerio asistentų buvo toks Osetinas iš Vladikaukazo. Tai kai vietai labai nesisekė, tai jisai sakė, reikia gaidį ir prie vartų virsto nupjaut galvą. Jam sakė, nukirs galvą ir krauju pašlakstyti. Ir tada vietai pradėjo sektis, tikrai nežinau, nemačiau, ar vyko ta procedūra, tas visas ritualas būdu. Bet kad pradėjo sektis vietai, tada tai tikrai. Bet žinom, kuo baigėsi vietos likimas, tai va čia irgi neaišku, kiek tie ritualai padeda. Mes čia kokią nors vištienos filė paimsim iš žolynės ir pašlakstysim stadioną. Pamatas. Top sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Top sport. Lažybos. Lošimo automatai. Stalo lošimai. Kortų lošimai. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Iš neegzistuojančių Lietuvos stadionų keliamės į miestus, kuriuose stadionų ne po vieną ir net ne po du. Sevijai visi trys labai geri stadionai yra viename iš jų. Ramon Sanchez Pizjuan vyko Europos lygos finalas tarp Glasgow Rangers ir Frankfurto Eintrachto. Ir, na, sakyčiau, kad tokia visiškai futbolo romantika. Du klubai, kur vieną jau iš jų pamatyti finale jau būtų toks didelis netikėtumas, o kai tais pačiais metais abu pakliūna į finalą, na, tai toks iš vis labai, labai retas įvykis. Ir labai nustebau, teko komentuotos rungtynės ir atvažiavau nuo ten prieš gerą valandą ir jau paduotas vaizdas ir jau pilnas stadionas, jau apšilimas vyksta, jau pilnas stadionas, jau dainuoja ten, na tikrai, čempionų lygą žiūri, na ten prieš pusvalandį dar tokia trečdalis, ketvirtadalis maksimum užpildyta, ten visi dar savo turbūt gėrimukais, valgiais taip toliau rūpinasi, čia nieko panašaus, išsirengia, nes ten Sevijoje virš 30 laipsnių karščių ir skanduoja dainas vieni, pusė stadiono savo atlieka performansą, tada kitas ir taip pastoviai tą visą valandą ir aišku paskui ir visų rungtynių su pratesimų metu, na, tikrai gražu žiūrėti iš tikro. Tai matai, čempionų lygoje ką žaidžiau, klubai, kurių gerbėjai išlepinti ir daug tokie atvažiuoja, kurie komerciškai garba pasižiūrėti nors kartą čempionų lygą, tai toliau. O čia išėjo du klubai, kur su, nu, didelė istorija, bet be didelių laimėjimų Europos. Tai vienas, na, laimėjęs taurę prieš 42 metus buvo, kitas prieš 50 metų. Taip. Ir tikrai tie klubai išgyveno, na, negeriausius laikus, buvo didelių, labai didelių nuopolių ir prisiminkim, kad, na, prieš 10 metų tas pas Glasgow Rangers buvo iškritęs, išmestas į ketvirtą lygą, nes klubas bankrutavo, istorinis klubas, vienas garsiausių susieltikų škotijos klubų, bankrutavo, pradėjo nuo ketvirtos lygos, vėl pakilo iki aukščiausios, pernai tapo škotijos čempionais, šiemet antri. Frankfurto traktas irgi paskutinius 25 metus pona J.J. Okocha, Antonija buvo ta Euro Gaudinio, buvo irgi kovodavo dėl aukštų vietų, po to balansavo tarp pirmos antros Bundeslygos. Vis laiką iškritimo ribos vis kartais būdavo ir žaisdavo tas pereinamasis rungtynes. Ir dabar tokie klubai išeina į finalą, tai jau kaip tu sakai dar valandą prieš, tai aš irgi kaip pasižiūrėjau tuos visus vaizdus, kaip dar fanai renkasi ten ir išpakasi ir taip toliau. Skelbiama, kad škotų atvyko apie 100 tūkstančių į Sevilliją, Frankfurto Eintrachto fanų atvyko apie 50 tūkstančių. Prisiminkim, ką Eintrachto fanai padarė Barcelonoje, tai po to ten turėjo, man atrodo, ir atsistatydint pusė ten bilietų prekiautojų tų atsakingų naukiam stadione, nes užpylė 30 tūkstančių buvo. Patys Barcelono žaidėjai ir trenerė sakė, kad žaidėjom kaip svečiuose. Tai iš tikrųjų, na, fantastiškas vakaras ir skulkas viskas aplinkui vyksta, tai netgi ir ten pasidaužė, kėdžių pamėtė, tai na, vis dėlto tai yra futbolo sirgalių dalis ir tikrai... Ne... Kai tokia masė susirenka Sevijoje 600 tūkstančių gyventojų, tai tu įsivaizduok dar 150 tūkstančių papildomai įvažiuoja, tai na, kiek
ketvirtadaliu padidėjo miesto ta populiacija, tai kad ten būtų, nebūtų kažkokių tai įvykių šalia stadionų ar ten bariukose. O bilietas turi stadioną tik nedidelį, tai jiems reikia baruose ieškot, kur pasižiūrėt. Na tai, baruose irgi ne pienu kažko tai gali atsisėdę. Tai. Vieni ir kiti ten, man atrodo, tikrai pasižymi, kad mėgsta tą tokį sirupėlį. Kitas galbūt vaizdas būtų prieš valandą, kai sakėjai signalą, kada gauni ir matai vaizdą prieš šunginės, jeigu Barcelona su Leipzigu žaisti. Tai ten gal, kaip minėjo Taudydas, paprasčiau išlepinti, galbūt labiau ten to tokio žietažo nebūtų. Nes tą, ką reikia papriešti, būtent tas komandas neveltai paminėjau, nes Intraktas peržingsnėjo Barcelona, Rangerį įvykė Leipzigą ir į galbūt kokiam jau ketvirtmulį. Na, kita vertus, kai Barcelona nepateko į čempionų lygų tolimesnės kovas, jau atrodė ta komanda favoritė, kuri tikrai nesiūlo ten. Dar geroje formoje buvo. Taip, geroje formoje, ten atrodė Intraktą nuo peržiūrės tarsi su Volu. Prašom, dėjus rungtynės, aišku, ten galia buvo intriga per tą pridėtą laiką, bet faktas tas, kad ir Glasgow Rangers ir Intraktas, tikrai, pavyzdžiui, aš negalvojau, kad abi komandos gali susitikti finale. Visi Leipzigas irgi savo ruoštų komandą tarsi aukštesnio pajėgumo. Bet būtent taip nutiko, ar kaip šventė fanam, šventė miestui. Manau, kad ten kai šilta, nebūtinai tų viešbučių reikėjo. Nežinau, kaip sutakti. Jeigu barai dirba, šis nevyga, tai jau ta šventė, aišku, smagu tokia. Tai, kalbėjo, Intraktas tikrai nebuvo favoritas, bet įdomus faktas, kad na, buvo trečias klubas, kuris per visą to turnyro istoriją nepralaimėjo nei vienų rungtynių. Taip. Ir iš tikrųjų, pažvelgus į Frankfurto komandos rezultatus, tai tragiškas sezonas. Bundeslygoje 11 vieta, taurės turnyre ir pokal. Kaja. Pirmame etape iškrito nuo trečios lygos taip. Klubo. Ir atrodo vis, bet jie, vokiti, kaip matėte, jie koncentravosi Europoje. Būtent, tai pavyzdžiui, prieš Barcelonos rungtynes, prieš tą na, istorinę pergalę prieš Barceloną, jie buvo nelaimėję daugiau negu mėnesį. Tai ir dabar jie prieš finalą 8 paskutinių rungtynių Vokietijai, ne, bet 8 rungtynės pergalį. Tai visiškai ten išleisdavo sudėti, tai ten jau iš dublerių vos neatrodo, jau vyrukus to jau reikės jiems, nes tikrai labai akivaizdžiai prioritetai buvo sudėlioti būtent Europos lygai. Na ir aišku, matom, kad tai pasiteisina šiuo metu. Nes užėmus 11 vietą žais čempionų lygoje kitą sezoną, tai čia yra paskaba. Tas ir mes irgi laidose mažai kreipiam dėmesį į Europos lygą, na ir mūsų filmavimai kartais nesutampa laikas. Bet tai daugiausiai ir, dėl filmavimo laiko. Ir visi, bet ir, nu, ir patiem, nu, pripažinkit, kad nėra tiek įdomu, na aišku, jeigu reikia komentuoti, arba, na, palyginu su čempionų lyga, kur įdomumus, na ne, nu, gerai, ten ne visas rungtynės žiūri, ten 80%, tikrai, tai na, bent dvigubai mažiau yra Europos lyga ir manau, kad daugeliui futbolos ir galbūt. Labiau gal nuo atkrintamųjų taip jau labiau vertinti. Bet va tas kelialapis į čempionų lygą, tai čia va, va yra tas, kur na, ten ta taurė laimi ar nelaimi vieną yra, bet klubui patekti kitą kitų metų čempionų lygą per taurę, ypač kai va tai užimė 11 vietą, tai čia yra na, fantastika. Tai ypač reikia paminėti Eintrachtą, kuris na, iš esmės šiame mače kovojo dėl dėl visko. Visas buvo kortos sudėtos, čia jau tas toks all-in jau įvažiuota, taip sustumta. Ir arba tai, arba nieko, nes na, būtų kitas sezonas iš vis tušės. Arba taip, arba be jokios Europos, be nieko. Ir dabar, aišku, žinant dar visą tą Vokietijos modelį, ar ne, klubų, tai Eintrachtų iškovoto ta pergalė yra labai didžiulė, nes vis tiek tai yra, na, tai yra klubai, kuriuose tu neįpili, neatsuki kažkokio kranelio, ar ne, ir neįpili ten injekcijos, kiek tik tai nori, ten viskas yra sudėliota, kiek išleidi, kiek uždirbi ir tada žiūri. Pastaraisiais metais buvo ir pardavimų gerų šios komandos iš tikro į užsienius, į tą pačią Vokietiją pardavė kitų žaidėjų. Ir šiaip sakyčiau, kad žiūrint į pačią komandą, jeigu nebūtų jinai iškovojus tos pergalės, aš manau, kad nemažai žaidėjų būtų po šio sezono greičiausiai palikę, nes tikrai yra nemažai žaidėjų, kurie paaugo ir jau irgi būtų pakankamai paklausus stipresniems klubams. O dabar aš galvoju, kad galbūt netgi su po tokio sezono pasipildė tos finansinis raumenis. Jie gali tapti kažkokia na, penkta, šešta tokia Vokietijos komanda, kuri kaip ir šiemet ten kovojo Leverkusenas, Leipzigas tas pats ar ne, Freiburgas iki sezono pabaigos kovojo dėl čempionų lygos vietų, aš manau, kad kitą sezoną pakankamai realu tą pamatyti. Būtent ir ta čempionų lygos vieta, manau, pritrauks ir agentų, ir žaidėjų dėmesį na, aukštesnio kalibro, bet kurie galbūt na, ten neis už N milijonų ne, į Eintrachtą. Taip pat tikrai manau, kad šis postumis gali būti geras ilgesniam tokiam stabiliam buvimui, kaip inėjai toje eurozonos, na, vadinkime, toje
kulkoje. Taip, taip. Turinės lentelės viršutiniai daly. Nes jeigu dabar ten per viduriuką, tai na, galbūt būtent tas kelialapis padės komandai siekti aukštesnių stiklų ir kautis su rimtesnėmis Vokietijos lygos komandoms. Reikia gal dar pakalbėti apie pačias rungtynes, taip čia labai daug. Dar šiek tiek patikė rungtynių, iš tikrųjų, ką mes kalbam apie tuos milijonus, ne, tai Frankfurtas tikrai nėra ta turtingiausia, viena turtingiausių komandų. Toli gražu. Tai, bet irgi prisidėjo tas komplektacija gerai buvo prieš 3 metus, prisiminkim, irgi buvo patekę į jau į lemiamą stadijas Europos turnyrus. Ir jie tada... Pusfinalyje žaidėm. Taip, pusfinalyje žaidė. Ir jie tada ta trijulė, tokia na, stebuklinga trijulė buvo vadinama puolimo, tikrai labai gerai pardavė. Tai Ante Rebičius išvyko į Milaną mainais į Andrė Silvą, už kurį dar ateistė pinigai. O paskui Andrė Silva dar pardavė pelningai. Taip. Luka Jovičius į Realą, Aleras į Vesgimą, tai Jovičius ir Aleras, kuris dabar žiba Jaksę, uždirbo Frankfurtui apie 100 milijonų eurų. Tai o jie ką už tai, kaip išleido, kaip apdairiai išleido, tai, pavyzdžiui, brangiausiai kainavo Hinteregeris 12 milijonų, tas pas, pavyzdžiui, Europos lygos finalo MVP Kevinas Trapas, kurį susigražino Eintrachtas iš PSG po 4 metų tenais praleistų, kainavo 7 milijonus eurų. Tas pas Lindstromas irgi iš Briombio atėjo už 7 milijonus, o dabar mes jau žiūrim į jį. Na, žaidėjas turbūt jau dabar vertas kokių 20-25 ir dar tik tai pirmas jo sezonas iš esmės. Filipas Kostičius irgi tik 7 milijonus kainavo. Tai matom, kad na, kiek, už kiek pardavė kelis ir už kiek va, dabar susipirko tokių, na, atrodo vidutiniokų, kas jau Trapas jau ten nepraidavo į PSG, sėdo ant suolo, susigražino, ne, ten kitus. Ir prašau, rezultatai yra, ar to žaidėjas dabar vėl galės pardavyti, tikrai daug didesnėmis kainomis negu įsigyjo. Ir taip, pirmas titulas nuo 1980 metų, kaip ir minėjom, tas pirmas Europoje titulas. Ir beje, Vokiečių klubas pirmą kartą nuo 97-ųjų, irgi kai Šalkė laimėjo, tuo metu dar UEFA taurė ir niekas daugiau ir nebuvo laimėjęs šio turnyro iš Vokiečių klubų, bet šiaip bendrai, kalbant apie rungtynes, tai prasidėjo pirmasis pusvalandis su tokia Vokiečių persvara, paskui šiek tiek Rangers aplygino, bet iš esmės turbūt kalbant apie visą mačą vertesni kažkiek buvo Eintrachto futbolininkai. Aišku, pratesimas buvo turbūt labiau Rangers pusėj. Taip, na ten taip, tas dar ypatingi momentas, bet ar paminėjus, kad jis tiek Hadži ir Moreloso, na vadinkime, trūko. Ir įvertinus būtent ir, na, tokiame finale tos indalybės gali nulemti ir dažnai galbūt ir sudėlioja tuos taškus prie tokio lygiaverčio futbolo. Man galbūt trūko to tokio futbolo ne tik grožio, bet, na, tos... Ir įvarčiai tokie iš klaidų labai jau tokių... Taip, ir klaidos tokios paprastos. Na, toks futbolas, kur... Da, finalas yra finalas, bet kartais matome čempionų lygos finalus visiškai kiti, tai yra emocija vyrauja, tas atsargumas kažkur lieka šalia, o čia toks futbolas, na bet aišku, kai viskas baigėsi ties 11 metrų, ten paskutinių smūgių vadinkime taip, tai daug ką pasako apie tą įtampą, kur tvyro, ir aišku, tas tribūnas, kaip minėjote, ten mano manimu tikrai puiku žiūrėti futbolą, nesigilinant labai ten futbolo subtilybės. Jis jau sėdi, žiūri finalą, grožiesi jo ir nepalaikė vienos komandos. Kaip mano Trajanas Kentas užmygo po to neišnaudoto epizodo pratesimo pabaigoje. Man tai džiugu dėl to, kad na, kartas nuo karto vis taip pasirodo, ką reiškia futbolo komandai vartininkas. Nes visą laik būdo na, toks pigiausia prekė, visą laik nuvertintas. Na, tai ai, tu čia vartininkas. Jo, čia ai, žais nemogi, taigi Jos, ai, tu mažiausias, taip, jauniausias, vis tokį vartų. Nepabėgi, eik į vartų. Didžiausias ir irgi eik į vartų. Stok ant vartų. O dabar matom, kad jie vartininkai ir kainuoja, ir kaip jie traukia savo komandas. Na, ir dar tada grįžtant prie 11 metrų baudinių serijos, tai smūgį. Geri baudiniai buvo, seniai nemačiau tokių serijos. Ten, iš tikrųjų, na, vienintelis, kur toks, na, neužtikrintas buvo tą ir ištraukio visi kiti, tai, na, suvirpstai, su skambučiai sėjo arba per vidurį, arba jau suvirpstai. Na, fantastika, kokius mušė, tai čia tikrai, na, tokio įtampos, tiek po 120 minučių dauguma. Ant to karščio visai. Tai tikrai buvo, na, geras reginys, geras, taip. Ta įtampa atsiliepė, kad, na, nebuvo tokios labai gražios rungtynės, bet vis dėlto tai yra finalas, nenorėkim, kad baigtųsi ten 10-10. Taip. Na, taip, vienintelio baudinio neįmušė beje Aronas Ramsey, kuris paskolintas iš Juventuso, atvyko jisai jau sezono viduryje, bet irgi ir turėjo ir traumelių, ne visą laiką pasirodo ir iš esmės buvo mestas dėl to, kad, na, ta patirtis ar ne, ir atlikti tą baudinį 117 minutę, bet...
Ne pirmas toks, ar ne, jau atvejis, kai pamatom, kad tie žaidėjai, kurie išeina visgi ne visai sušilę, ne visai galbūt įėję į tą rungtynių atmosferą, kartais ir paveda. Ir kaip ir sakė, Tautvydas turbūt vienintelis toks ir buvo neužtikrintas baudinys iš esmės. Yra pažiūrėjus. Tėmė, taip. Ne, nors, aišku, ta rizika visada yra smūgiuojant, taip akcentuojant į tuos kampus, vadinkime, ar aukštesnė trajektorija, ar žemesnė, ten na, visada yra tikimybė. Bet tas užtikrintumas kiekvieno žaidėjo galbūt lemia tai, kad na, jie ir išpildo tai, kaip nori. O remisi taip, nes smūgi šiek tiek galbūt ne taip, kaip pats norėjo ir prašo, ir taurė iškeliauja varžovams. Ir šiaip, gaila kažkiek ir Rangers, aišku, jau kalbėjom apie tą prieš 10 metų, kur buvo šis klubas ir kaip dabar pakilo ir šį sezoną dar prieš išvykstant Stevenui Gerardui į Angliją netgi turėjo ir 6 taškų atotrūkį čempionate Škotijos, bet visgi pralaimėjo 4 taškais šiemet Celticui tas lenktynės, bet vis tiek tai jau yra vėl tas... Ta tokia dvivaldystė, jau vėl tiek du žirgai yra. Aišku, kažkiek jiems dar trūksta tų finansinių raumenų ir šis finalas irgi kažkiek paaugins, nes vis tiek tas kelias nueitas, pasiims pinigų, bet patekimas garantuotas į čempionų lygą būtų dar labiau suartinęs ir būtų dar labiau tą tokią intrigą galbūt tarp šių klubų sukūręs, nors, aišku, Rangers dar nepraranda visiškai visko, nes antra vieta Škotijos dar dovanoja biletą į atrankos varžybas į čempionų lygą, tai aš sakyčiau, dar ne taip iki galo nukentėjęs. Dabar svarbiausia bus Rangers savaitgalį taurės dar nepralaimėti, nes po tokio mačo po 120 minučių emociškai visokių kelionių, na, tai gali būti, kad labai sudėtingas bus tas finalas su Hartsais, irgi Edinburgo klubas. Irgi tą taurelę mielai pasiimtų. Žinomas šiek tiek, trečioje vietoje. Irgi Škotijai baigė ten atotrūkis didžiulis. Giovanni Van Bronckhorstas, Rangers treneris, pasakė, kad sakė, galim didžiuotis, tikrai sezonu galim didžiuotis viską, ką padarėm. Sako, tiek sezono metu, tiek sako dabar finale, sako, tikrai atidavėm visas jėgas. Na ir aišku, apie Aroną Ramsį kalbėjo, sako, na, tikrai po rungtynių prisėmė visą atsakomybę ant savęs ir sako, buvo gaila žiūrėti, kaip jis rūbinėje atrodė. Tai, na, vis dėlto tai yra, na, nori, nenori, kažkokie dalis loterijos yra. Bet kažkas turi neįmušti. Kažkas turi neįmušti, nesibaigs lygiosim tikrai. Ne. Kad ir dvi paras mušti, vis tiek kažkas. tai tokia yra situacija, kad visą laiką, aišku, tam blogiausia situacija, tas, kuris neįmuša, bet na, yra futbolas, tai yra viskas suprantama, kažkas turi pralaimėti. Ir tikrai, o man dar grįžtant prie visų tų istorijų, tai na, Frankfurto Eintrachtas minėjo 80-aisiais metais laimėjo UEFA tada taurę, tai irgi buvo panaši, jau ten lemiamose rungtynėse buvo panaši, toks irgi pelenės istorija, nes tada iš visų pusfinalį išėjo visi 4 VFR klubai. Taip. Dabar prišifruotum, kas yra VFR? Vakarų, ten federacinė... Demokratinė federatyvinė respublika. Nes ta būdavo, kur čia po Ruskijos sparnu, tai buvo Vokietijos demokratinė respublika. Tai demokratijos ten labai nes... Tai visą laiką čia kaip Korėja yra irgi Šiaurės Korėjos demokratinė respublika. Tai ten buvo iš tikrųjų pusfinalyje susitiko nesu kuo kito su Bayernu. Ir pirmas rungtynės svečiuose pralaimėjo 0-2. Antros rungtynėse 2-0 laimėjo per pagrindinį laiką ir po pratesimo 5-1, o finale susitiko su Mönchengladbacho Borussija. Kuris gynė tuo metu titulą. Ir kur škola. Treniravo Jupas Hankesas legenda ir žaidė Lotaras Mateusas, beje dar vieną įvartį įmušęs. Svečiuose vėlgi pralaimėjo Eintrachtas 2-3, namuose 1-0 ir tuo metu galėjo tą taisyklę svečių namų ir svečiuose daugiau įmušė įvarčių ir laimėjo tą taurę. Ir Eintrachto treneris dar irgi įėjo savotiškai į Austrijos istoriją. Nes iki tol vienintelis Austrijos treneris buvo laimėjęs Europos taurės, tai yra legendinis Ernstas Gapelis, kuris čempionų taurę, tuo metinę čempionų taurę, dabar čempionų lygą, su Rotterdamo Feyenoordu ir su Brugge laimėjo su dviem skirtingais klubais, tai dabar treneris Oliveris Glasneris tapo tuo antru Austru, tai ir va tas Austrų futbolas, toks matom, kad na, kyla iš pelinų, kur anksčiau būdavo tikrai vienu metu nekoks. Ir įdomi šiaip trenerio istorija, jis visiškai atsitiktinai tapo treneriu, nes baigė karjerą dėl to, kad prasikirto rungtynėse su vienos Rapidu antakį ir važiavo visi su savo komanda, su Ryt klubu važiavo į Kopenhagą, žaidė prieš Brøndby ir vakare treniruotėj dar kartą galvo jam pataikė ir jam pradėjo lietis kraujas į smegenis. Ir į tą pačią dieną operavo skubiai ir medikai pasakė viskas, kad arba tu arba pasirinki futbolinko karjerą, arba... Tai jis nutraukė tą karjerą ir jisai ten pradėjo dirbti klube ir tada dar viena legendinė pavardė, Ralfas Ragnikas ieškojo asistento Zalcburgą, kas galėtų dirbti ir pasiūlė Glasneriui, jis ten pradėjo per 2 metus dirbo asistentu, tada į savo gimtą į Ryt, sužibėjo LAS klube, kur ištempė po 17 metų pertraukos į aukščiausią lygą ir į Europos taurės po 17 metų pertraukos, ir po to atėjo į Wolfsburgą, ten išvedė į čempionų lygą, bet dėl konflikto turėjo palikti komandą ir
vasarą praėjusių metų papildė draftą ir prašau. Du metus iš eilės čempionų lygą į savo klubus išvedo. Ar per Bundesliga, ar per Europos. Nesvarbu, svarbu, kad kitojais metais komanda yra, penkios komandos vokiečių žais kitų metų čempionų lygoje, tai irgi pasiekimas Bundeslygai bendrai. Na ir lauksim, žiūrėsim, kuo stiprinsis Frankfurtas ir kokį futbolą pademonstruos kitais metais. Atsimenam, kad Vierealis patekęs per Europos lygą iki pusfinalio nužygiavo. Taip, va, prašau, matysim, kaip bus. Vyšy išgrynintas su dobru. Keliaujame toliau į rubriką Negalima praleisti. Peržvelgsime, kas karščiausio vyks visoje Europoje. Tų karštų taškų tikrai bus daug. Manchester City su Liverpool'u toliau kovoja dėl titulo Anglijoje. Vienas taškelis skiria šias dvi komandas. Aišku, viskas yra City rankose. Laimėk paskutinį mačą prieš Aston Villa ir tu tampi čempionu. Bet ne viskas gali būti taip paprasta ir ten yra ir įdomių akcentų, ar ne? Aston Villas treneris Steve's G gali atnešti titulą, kurio nesugebėjo atnešti kaip žaidėjas, tai galbūt kaip treneris gali. Kautinio dar yra. Fanų forumas ir yra, kad sako, pagaliau laimėsi Premier League su Liverpool'u. Liverpool'u, sako. Aišku, tos intrigos galėjo nebūti turų atgal, kada Marezas nerealizavo. 11 metrų buvo nerungtis. Bet ten pagal tas rungtynės dar galėjo visko būti. Galėjo būti, kad dabar lygiai taškai turėtų. Galėjo būti ir taip. Ir varžytis, kas daugiau primuš. Taip, tačiau aišku, ten laimėk tas rungtynės ir na, ten jau turbūt muš kiek nori. Vienas dalykas tai yra tos lygiosios, kurias galėjai sužaisti, ne? Prieš Aston Villa, kitas dabar, ką ir minėjai, tai įtampa bus milžiniška. Ten Man City, na, žiūrėsime kaip, nes finalai jiems tokios finalinės, sudėkime rungtynės. Čia tikrai kaip finalo galima pavadinti. Čia kaip finalas ir ten, manau, ir labiausiai patyrę žaidėjai gali truputėlį išeiti iš savo komforto zonos ir atsirasti tokių niuansų, ką matėme, kad ir su Realo, ne, kai Man City pralaimi subyra, tai čia tikrai bus ką veik. Kita vertus, Liverpoolis, aišku, turi būti susirgi tą komandą, kuri tarsi gali, bet matant, kaip Liverpoolis ištraukia net ir rungtynėse su Otonu praktiškai antra sudėtimi, na, ne visiškai antra, bet tikrai silpnesnė ir įpratė jau laimėti šiame sezone viską, tada, kada reikia ir prieš ką reikia, tai manau, kad jie susitvarkys netgi lengviau negu Man City su Aston Villa. Nežinau, kaip jūs galvojate. Na, aš sutinku su tuo, kad psichologiškai Man City va tos lemiamos rungtynėse, kaip jiem jau ateina, kad mirk ar gyvenk, na, jiem kartais kažkoks šalmas užkrenta ant galvos ir tai komandai, na, nesisika ir prisiminkim tą, na, ko gero tokia ryškiausia pergalė, kai jie iškovojo Premier lygos titulą, kai įmušė per pridėtą laiką Edina Džeko ir Sergio Guero, na, irgi buvo labai ir tai buvo to grafo, kur, na, būtų paleidę paskutiniame ture būtų paleidę titulą, kurį prieš tikrai nestipriausią komandą dar. Būtų, tai dabar vėl tokia panaši situacija ir, na, jeigu neprisidirbsim, pradžioj kažkokių nesaunių kontratakų nepraleis, na, vis dėlto turėtų laimėti. Bet aš sakyčiau, ta kiekviena minutė, žinai, tokia mačia, 15 minučių 0-0, 30 minučių 0-0, ir tada jau kapsi. Dar į kėlinio pabaigą dar, bet kai nuo antro kėlinio į kitą pusę. Ten jau prasideda. Kai eina mažėjimas, ar ne, tas laikas, matai. O ten sakys, Liverpoolis laimė, nes ten, nu, žinom, kad ten tų ryšių priemonių negalima, bet ten visi žino, kas... Faktus, tai kaip iškarto tribūnus. Ja, taip. Steve's G, taip, po Liverpool'į įvarčiai, jie. Gerai, eina. Ja, čia bus tikrai labai įdomu stebėti ir tikiuosi, kad anglai pamėtys vaizdus, kai žiūrėsi, kad tai iš tų rungtynių, kad būtų įdomu stebėti. Na, panašiai galia būtų gal ir Arsenalo Tottenham'o tam kovos tiesinėje, iki čempionato pabaigos. Bet Arteta, kaip paminėjo, mes taip kaip žaidžiam pasinius du mačius, tai nėra kai veikia čempionų lygo. Ir iš tikrųjų gal su Tottenham'u dar vienokios rungtynės, nes rezultatas ten tikrai atrodo 0-3 katastrofinis, bet iš esmės buvo nemažai ten buvo nuansų, taip. Taip, ir buvo holdingo ten po to runo kortelė ten, bet žaidimo prasme tikrai Arsenalas ten, nu, kiek galėjo iš esmės, kiek ir galėjo spausti tas. Taip, bet su Newcastle tai tragiškas rungtynės. O su Newcastle tai ten... Į vienus vartus iš esmės. Vartą ir ten atrodo, kad Newcastle tai buvo laimėsi, pateksi čia vieno lygą. Toks principas ir jie tikrai šauniai sužaidė. Nu, to teikimui lieka Norižas išvykoje. Ten nežinau, kiek kanarėlis gali... Be motivacijos. Bet manau, kad ten taip. Ten turėtų ne tai, kad užmėti tik kepurėmis, bet to teikimas tikrai turi žymiai geresnius šansus, vėl kad ir turi tą pranašumą dar dviejų taškų, tai kad, nu, jie turi su Norižu susitvarkyti. Ir šiaip Kontei turbūt, kad geras sezonas būtų, ar ne, jeigu patektų į čempionų lygą, atėjo tikrai tokių nelengviausių laikų, ar ne, žinant, kaip pradėjo
Tottenhamas pradžia, aišku, buvo pati pradžia gera, labai buvo ten ir pergalės po 1-0 ten tos Nuno Espirito Santo, bet paskui Toje atkarpoje, kai stojo prie Tottenhamo vairo, tai prieš rungtynę su Arsenalu, kaip tik tam tom rungtynėm šiek tiek daugiau ruošiausi, tai buvo trečias treneris po Jurgeno Klopo ir Man City, strategas Guardiolas, kuris surinko daugiausia taškų ir įvarčių sadinių, ten ir įvarčių įmušėsi, ten taip toliau, tai prasme, tikrai ta atkarpa jam atėjus, buvo tų duobelių, prisiminkime, ten buvo tik tokia šokinėjanti komanda, taip. Bet dabar, jeigu išlendo labai arti to tikslo, kad bus čempionų lygoje, tai tikrai, manau, darbą atliko puikiai. Taip, Arsenalas du mačai iš eilės pralaimėti ir iš esmės na, galėjo turėti viską savo rankose, bet du mačus iš eilės pralaimė. Taip. O dabar jau tik tai turi laukti malonės, bet laukti malonės iš paskutiniosios Premier lygos komandos nėra pats maloniausias dalykas. Dar gal pabrėž dar ir Manchester United su Vezgiemu pozicija. Na, gali pasikeisti vietomis ir ta kova Europos lygo ar konferencijų lygoje. Aišku, ten Lietuvos labai daugiau šansų turėtų matyti Manchester United. Ronaldo vėl ant kilimo, ar ne? Arba Valdo Adamkus VDU sporto centre. Nes vis dar stadionų nėra. Taip, tai kad dar net pažiūrėsime, kas sužymis kurią vietą. Gal jau baigia plaidą. Šitas neblogai ištraukiau, ar ne? Nu ką, padarysiu, tokios realijos nūdienos. Gerai, keliaujam į Giuseppe Meazza stadioną, kur kažkurie tai džiaugsis, kažkurie liūdės. Kaip sakant, kaip sakė klasikas Rimas Kurtinaitis, krepšinis ten buvo, sakė, neseksas abiem gero nebus, tai Milanas irgi, ne, kaip sakant, neseksas abiem gero nebus. Čia irgi galima perfrazuoti su Sasuolo Milanui tiek žaisti išvyko ir iš tikrųjų tai nėra labai paprastas varžovas paėmus ir pamaščius, kad tai tokia komanda pakankamai įdomi. Na, o Interas turbūt, kad savo pergalę turėtų pasiimti, bet aišku, viskas irgi čia lengvinanti aplinkybė Milanui, kad jiems užtenka lygiųjų, nes Italijoje skirtingai negu Anglijoje viskas sprendžiama pagal tarpusavio mačius, o ne pagal įvarčių įmuštų ir praleistų santykį, tai Milanas turi geresnį santykį prieš žaidžiant prieš Interą šį sezoną. Na, Milanui tikrai irgi psichologiškai bus sunku, nes po kiek metų pertraukos susigražintų titulą, kur na, Interas gina tą čempiono titulą, tai man atrodo, kad ten tikrai neturėtų būti problemų, bet nuo Milano pergalių serija irgi daug ką pasako ir atrodo, kad Milanas būdavo kartais na, suklumpa prieš kažką žaisdami ten. Pavarsto taškus ir su Bolonija, ir su Turinu, bet dabar jau jie Italijos čempionatai iškovojo 5 pergalės iš eilės ir, na, nežinau, man atrodo, jie dabar tokios formos, kad neturėtų paleisti Milanas, nors ten visko gali būti ir žinom, dar ten to Italijoje kalčio polo visokių dalykų. Oi, žinom. Gali, man atrodo, kad viskas būtų nulimta. Aš labai tikiuosi, kad Milanas sugrįš vėl į top viršūnę, laimės Scudetto, nes vis dėlto Interas, prieš tai Juventusas ten dominavo, o dabar, na, kai keičiasi tie klubai ir nedominuoja viena komanda, tai irgi yra gražu ir prideda futbolui to grožio ir galim, kaip sakant, vilties, kad viskas gali pasikeisti, nes, na, Milanas, matom, kad neturi tokių super žvaigždžių, skyrus Zlatano Ibrahimovičių, kuris vis dėlto nevaidino ten pačio ryškiausio vaidmens šį sezoną, bet tikrai komanda, kuri, man atrodo, viso sezono metu, tu demonstruodama tokį žaidimą, nusipelnė Scudetto. Skirtingai negu Interas, kuris turėjo tikrai duobių ir gilių ir tokių ir tarpusavio ten nesusipratimų, nors jau iš karto pasakė, kad Inzagiui siūlomas kontraktas pratęsti ir toliau ir Interas patenkinti, dar nepaisant paskutinio turo. Na, tai nėra, kad būtų prastas tas sezonas, kai tu iki pat paskutinio turo kovoji dėl titulo, tai viskas kaip ir neblogai, to pačiu ir čempionų lygoje. Būtent, šiek tiek geresnis buvo pasirodymas negu anksčiau būdavo, ar ne? Tas pats žaidimas su Liverpool'i ten prisiminkime. Antras mačas galėjo ištraukti. Ir pirmas buvo ganėtinai įdomus, ten gera valanda, super. Ir, na, manau, kad tikrai, jeigu Interas dar tu labiau, jeigu Liverpool'is laimės čempionų lygą, tai tada Interas sakys, na, palauk. Taip, kam pralaimėjom, o Taurė pasiėmė irgi čempionų savo vietinę Italijos, tai tikrai sakyčiau, kad Interui kol kas sezonas neblogas. Ispanijoje viskas kaip ir aišku, nėra čia labai ką žiūrėti. Realas, Barça, Atletico ir Sevilla keliauja į kitų metų čempionų lygą, viskas čia jau užtvirtinta. Vokietijoje irgi paaiškėjo tos 4 pagrindinės komandos. Bayernas čempionai, antri liko Borussia, treti Bayeris ir Leipzigas iškovojo tą 4 poziciją, nors paskutinis turas toksai dar buvo, kad ir vieni ir kiti ten taškus prarandinėjo ir tos pačios Arminijos ten Leipzigas nesugebėjo įveikti, bet pasisekė, kad Freiburgas pralaimėjo. Na, bet dar įdomu tai, kad
Vokietijoje sugrįš į Bundesliga Šalkė, sugrįš Verderis, o dėl išlikimo kovos Hertha su Hamburgo klubu, tai na, toks irgi įdomu, kad istoriniai tokie klubai ir vis tiek smagiau matyti Verderį, smagiau matyti tą patį sugrįžtantį tą pačią Šalkę, negu ten Fürtas, kur šiemet žaidė apskritai tokia komanda apie nieką ir be didelės ten kažkokios tai intencijos kovoti dėl gerų pozicijų. Ir aišku, reikia dar pakalbėti apie tai, kad viduryje savaitės matysime ir antrą finalą, Europos konferencijos lygos finalas, Roma su Feyenoordu. Labai įdomu, kad Roma atrodo toks didingas klubas, bet Europoje nėra iškovojęs jokio trofėjaus. Apskritai, niekada nėra iškovojęs europinės jokios taurės. Ir kol nepasėmė Jose Mourinho. Na taip, ir Jose Mourinho gali tapti pirmu treneriu, kuris sukolekcionuos visas tris taurės, kad ir mažiausia šita, bet dar nėra kolekcijai. Tai prisiminkime, kai pateko į finalą ašaros, aktyvėjosi, tai irgi suprato, kad tas lemiamas žingsnis lieka, būtent kaip paminėjai, galbūt ir tai istoriniai faktai, visi kiekvieno trenerio, ta CV, ta karjera yra svarbi kiekvienam strategui ir manau, kad čia tikrai Roma gali su juo iškovoti tą pirmą titulą. Taip, paskutinis ir skudeto. Ir tada bus taip marškinėliai. Taip. Bet tikrai paskutinis skudeto 2001-aisiais, paskutinė taurė Italijos 2008-aisiais, na tai badas toks titulų ir vis tiek, kad ir ta konferencijų lyga, tu įveiki tą patį Leicesterį, ten prieš tai buvo irgi neblogų komandų, tai sakyčiau, kad visai įdomu, na, o Feyenoordas paskutinį kartą Europoje trofėjų iškovojo 2002-aisiais, Europos lyga tuomet buvo laimėta dar su jaunu Robinu Van Persiu, ten tuomet ir Danas Jonas Dalis Tomasenas vedė šią komandą į priekį, na, tai sakyčiau, kad įdomus bus toks finalas, irgi tokie du istoriniai klubai ir tikrai Feyenoordas, aišku, daugiau tų pergalių Europoje yra turėjęs, gerokai daugiau, bet kova bus įdomi ir sakyčiau, kad šansai, mano nuomonė, tokie labai jau apylį. Aš už Feyenoordą bus. Nes puikiai prisimenu, kaip Vilniuje viešėjo, ir tada buvo pilnas stadionas, Žalgirio, fantastika, ir dar sužaidėm vienas vieną šią, Vilniaus Žalgirį su Feyenoordu, kuris irgi buvo tada prieš tai Europos taurę, nes jinai laimėjęs, ten žaidė Henrikas Larsonas, kur su Švedijos rinktinė buvo bronzą nuskynęs pasaulio čempionate. Daumantas Brinkeris buvo tuo metu Degujus vartuose, kur po to Chelsea tęsė sėkmingą karjerą. Na, tikrai ten buvo Olandijos rinktinė žaidėjo tikrai nemažai. Kiek primirštume mes Ligue 1 tą lygą? Ligue 1, jo. Monako. Man imponuoja juos ir sekiau nuo kiek anksčiau ir Monako vėl laimėjo. Ir Monako išstumė Marselį į trečiąją vietą. Ten tiesiog fantastiškai. Rungtyniaujanti komanda dabar jau yra antra ir jiem liko pasiniame turė įveikti į Lensą. Na, ir įvertinus tai, kokiu būdu jį ten žingsniuoja iš tiesų į pergalės. Tai manau, kad Monako pagavę tą įkvėpimą tikrai nepaleis. O Marselis, na, kol kas vadinkime taip, yra toje čempionų lygos kvalifikacijos vietoje, bet pralaimėjo areno ir aišku, ten vėl tas paskutinysis turas bus įdomus. Taip kad žiūrėsime, kaip ten susidėlios ta čempionų lygos vieta ir kvalifikacija ar Europos lyga, bet Monako savo darbą, mano manimo, padarys iki galo. Nu, tai dar pabaigai tada apie mūsų mylimiausią tapusią lygą šio sezono metu, tai apie Lenkijos lygą, na ir paaiškėjo čempionas, ekstra klasą laimėjo Poznanės Lechas, 8 kartą klubo istorijoje, po 7 metų pertraukos, tituločiausių klubų išlieka Varšuvos Legija mūsų apdainuota jau ne vienoje laidoje, nes prieš tai Legija net 9, per 9 metus tapo 7 kartus Lenkijos čempione, tai turtingiausias klubas, tituločiausias, dabar tik 10 vieta ir praėjusiu metu žaidė su Balstogės Jėgalonija, kur žaidžia Fiodoras Černaikas, baigėsi lygiosiomis 2-2. Černaikas aikštė šio pakeitimo 78 minutę. Tai va tokia Lenkijos lygos atomazga. Tik priminsiu žiūrovams, kad na, pradėjom labiau sekti Lenkijos lygą tada, kai Varšuvos Legija tapusi čempione. Ten būdavo prieš paskutinėje vietoje arba toje zonoje iškritimo, kur ten Lenkijoje tikrai visi už galvų buvo susijėmę ir sakydavo, kas čia dabar bus. Tai jeigu būtų Legija iškritus į pirmą lygą, oi, nežinau, ten kibicos būtų ferta ne tik aplink Legijos stadioną viską, bet ir visą Varšuvą. Ten nesiviliuoja, ten nesvarbu, kad privažiavo škotų daug ir vokiečių, ten būtų sudėšioja, aplinką mažai nepasirodytų. Na ir vietiniame lygos fronte taip pat šį savaitgalį laukia tikrai geri mačai, visų pirma Žalgirių derbis, centrinis mačas, Vilniuje vyks jisai, Žalgiris priims Kauno Žalgirį. Na ir taip pat, aišku, verta atkreipti dėmesį, kad Marijampolėje Sūduva priims Panevėžį, čempionato lyderį, Sūduva pastaruoju metu irgi vis geresnė sportinė forma demonstruoja, įveikė praėjusiame turėne 3-0 Kauno Žalgirį, aišku, ten
kažkiek buvo ir sėkmės, taip sakykim, faktorių, bet 3-0 tai užtikrintas rezultatas ir jau čia tik tai apie sėkmę neprikalbėsi. Taip pat, o Panevėžys tik tai išvargo pergalę. Taip, taip, su džiugu. Nors geresnė buvo gerokai. Taip, bet 1-0 tik tai ten jau artėjant į pabaigą pagrindiniam laikui. Taip, Hegelmanas priims džiugą tą patį, kuris pralaimėjo Panevėžyje. Hegelmanai praėjusiame turė 0-0 su Šiauliais sužaidė, tokios irgi įdomios pakankamai rungtynės, visai nemažai momentų ir kažkiek net keista, kad įvarčiai ten neįkrito. Ir Šiauliečiai žais su Bangana ir aišku, reikia dar pasakyti, kad Jonava priims Riterius, Jonava pagaliau iškovojo pirmąjį tašką A lygoje, tai sveikinam. Tikėkime, ne paskutinį, nes... Na. Labai prastai atrodo, tai daug dievių, kad gal kažkiek įkvėpti tuos pačius žaidėjus ir komandą, kad gali iškovoti tą tašką vieną kitą, nes tikrai graudu kol kas buvo žiūrėti tą Jonavą. Dvi pozityvios rungtynės, laimėta tauriai prieš tai buvo, prieš pirmos lygos komandą atmosferą ir paskui štai lygiasi su Banga. Tai va, jau, kaip sakant, gerėja rezultatai. Na, žinot, jūs dar apie tuos stadionus, šiaip prastai kalbat. Dabar žiūriu, kad net iš 5 rungtynių net 3 vyks ant natūralios dangos. O ta vis blogai ir blogai. Marijampolė, Šiaulių savivaldybės stadione ir Jonavos miesto stadione. Prašau, ką jūs dar norit. Bet aišku, kaip pamatai, kad vienas iš lyderių Hegelman žais LFF Kauno treniruočių centro stadione, kuris ten kupodės stadioną. Ten ne stadionas, ten yra aikštė. Tai dėja. Vilnius, Kaunas, didieji miestai, Klaipėda. Visai prastai su stadionais, mažesni dar, žiūrėkit, Šiauliai, Marijampolė apsitvarkė. Klaipėdoje jau Neptūną žaidė taurę sunkinę su Žalgiriu irgi. Taip, ant natūralios. Taip, ir sakė, visai nebloga, ar ne, buvo danga Klaipėdoje. Taip, aš buvau gal prieš metus, dar kai žaidėm Žalgiris B išvykoje prieš Neptūną, tai norėjau specialiai pasižiūrėti. Na, ten gal dabar pusantrų metų buvo praėję. Taip. Tai pamatę tą vaizdą pasibaisėjau, nes tuo metu naują žolę buvo užkloję, prižiūrėjo ją, tai dar. Na, ten neaikštė, ten pieva, kur paleis, kad nors ir kojas susilaužė, visi prasme, net besiganantys gyvuliai. Taip, kad ten tarpai didžiausi žolės buvo tokios ir galvoju, negi čia ta vėja, kur paklojo, kur ten gyrėsi labai klaipėdosi savivaldybės nariai ir futbolo apskaities vadovai. Bet, na, ačiū Dievui, susitvarkė dabar ir pagaliau gal tikėkimės neapleis ir tas stadionas, na, aikštė bent jau, bus tinkama žaist. Na ir tauriai bus įdomių, ten irgi dvikovų, pavyzdžiui, reikės Kauno Žalgiriui važiuoti pas Granitą, kuris žaidžia ten naujoje Vilniuje prie bažnyčios, išeini pradžiai pas Klebonėlį, laimina jisai tave, o tada po to ant tarimo. Bet ten bus visai įdomu, aš net galvoju, reikės gal nuvykti, pasižiūrėti, labai įdomu. Pačiam tekia yra žais, ten Granitoje atstovauja irgi keletas žaidėjų, kur yra lygos patirties turi, tai dar ant tokios sunkesnės aikštės gali būti visai įdomu pažiūrėti tuos Kauno Žalgirio talentus. Ai, bet dabar apie stadionus daug kalbam, tai man naujoji Vilnia, kai pasakai, tai žinai, kas iš karto asocijuosi, iš karto ežiukai. Ežiukų toks būrys eina per stadioną. Su plakatais, palikite mums. Dar iki šiol, man atrodo, ten turi sklypą su savivaldybė investuota, ten nežinau, ar savivaldybė buvo pasiryžus investuota, ar įsipareigojus investuota apie 7 milijonus litų dar. Ar litų, kada įvedėjau eurą? Dieve. 15 ar 16. 15. Tai jau tada buvo kalbama, kad padaryti treniruočių bazę su stadionu, tokiu tam 5 gal tūkstančiai ir kiek ten turėjo būti ir taip toliau. Ir pagrindinė priežastis, pirmin, kodėl neleido statyti tų stadionų, aikščių ir visos bazės, nes ten eina per tą ežiukų migracijos takas. Na, kitaip sakant, žalyje kažkiek užsiprašė, bet tiek nedavė. Pat kato nepadarė ežiukai. Gerai, kad dar nerado, kad lašišos nerst plaukė per naują Vilnią, ten pro stadiono tą vietą. Nu ką tu pasakysi stadioną? Tu turi prieš ežiukus. Nu taigi, irgi ekosistemai tarnauja viską rimti reikalai. Tau čia ne kažkoks futbolas, čia globalinis dalykas. Čia kaip buvo toks anekdotas sovietų laikai. Visur Leninas būdavo, Leninas įsiveda auklėtoje į kiemą vaikus ir sako, rodo žiuką, sako, vaikai sako, žinot, kas čia toks? Ne, sako, nu apie ką daug rašom, skaitom, sako, nu, ar žinot kas, ne, vienas berniukas pasilinkė taip, glosto žiuką, štai koks tu Leninai. Nu, aštrus Leninas, negali pasakyti. Top sport, lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top sport, lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Linksmai pakvatoja, keliaujam į įdomybių rubriką. Robertas Lewandowskis, pradėkime nuo jo, pareiškė taip jau atvirai, kad taip ir nelabai jis norėtų jau kitą sezoną dar žaisti Bundeslygoje, nori naujų iššūkių, Lenkas taip jau maždaug nuskambėjo tą žinutę. Salihamidžičius, sporto direktorius Bayerno, atsakė, kad iš esmės, na, sutartis dar galiojanti iki 2023 metų vasaros, na, bet reikės ieškoti kažkokių tai sprendimų ir dažniausiai, kai futbolininkai jau nori palikti, kai taip jau atvirai netgi pasako, tai nieks, kaip sakant, surakinė jau nebelaiko. Klausimas pinigų suma, veteranas galbūt jau ir nėra vertas labai jau didelių pinigų, vien dėl to, kad yra amžius ir kontrakto pabaiga. Tai čia turbūt... Na, įvardino 40, 50, 60, tokia maksimali. 60 gal jau maks toks. Jau maksimali, kur buvo įvardinta. Bet tokio lygio žaidėjams nieks turbūt kliučių ir nedaro, nes atidavė labai daug. Taip, tai iš tikrųjų paliko milžišką... Ta, padėjo antspaudą tame klube Lewandowskis. Ne tik klube, sakyčiau, visoje Bundeslygoje. Taip, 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 ir prisimtumas į Lenkijoje, ten dar šiek tiek anksčiau, na, žiūrėjau, kuri žaidė, kaip, na, archyvai yra, iš kokios ten, net nesimtum, trečioji lygoje kažkuris ten pradėjo spordėti, ir kaip greit viskas išsirutuliojo, ir tapo tikrai pirmo ryškumo pasaulinė žvaigždė, ir manau, kad klubas dar padėkos ir palydės į, vadinkime taip, į tavo svajonių, galbūt ten, užbaigiant karjerą, ar klubą, ar komandą, ar, na, apskritai, kad tau tik nesuteiktų kažkokios nereikalingo ten nervingumo, neiškumo ir taip toliau. Taip kad, manau, ten abipusė pagarba labai didelė, kad ten Lewandowskis norės išeiti, manau, gražiai bus paplota, atsidėkuota ir palydėta. Kur matot geriausią tašką, šiaip kalbama, aišku, yra apie Barsą, čia galbūt ir patie žaidėjo kažkokia tai svajonė dar išsibandyti save. Čelsi pasažai irgi kaip ir minimi tokie, kur na, pasažai galbūt ir visai įdomus būtų variantas tokį turėti. Kur tu jas ten sutalpinsi, na, aišku, Kilianas Mbappė, jeigu greičiausiai Di Marija jau pasirašė kontraktą, sako, su Juventusu. Nežinau, kur ten, aš pasižiūrėjau, tai asmeniškai tikrai nenorėčiau jo matyti, nes ten ir tai visko prigrūsta ir ta komanda, tokia man toks komercinis darinys arabų žaisliukas. Na, Barso tikrai būtų įdomu. Nes, su abiemojam. Yes. Prisimės senus laikus. Taip, yra žaidė kartu Borusijoje. Tai tikrai, na, nežinau, Chelsea, na, sako, Lukaku parduos taip. Pinigų ir jiem. Jau Londono Chelsea turėtų jau artimiausių metų ten viskas suderėtas. Sakom, kad Abramovičius jau susitarė su Jungtinės karalystės vadovybė dėl to viso pardavimo, viso taip. Proceso, kaip ten kaip išdėlioti tie piniginiai srautai ir taip toliau. Tai jau turėtų atsirišt rankos ir jie galės pirkti. Na, bus įdomu stebėti, bet aišku, sužinosim jau, kai bus viskas oficialu, tada galėsim pasakyti, kad čia įdomu, neįdomu, bet aš vis dėlto manau, kad Barcelona yra tokie favoritai šioje kovoje, nors, aišku, ne kartą pasakęs Laporta, Barcelonos prezidentas, kad sako, nu, mums sunkus laikai čia su tais pinigais ir taip toliau, bet sako, tegul dirba Krojofas jaunesnysis su kitais savo žmonėm, tegul dirba, tegul daro ir ką gali žinot, gal ir į Kataloniją ir prisivilios Lewandowskis. Ir šiaip turbūt, kad Barsai reikia kažkos skambaus vardo, reikia, kai tu matai, kad Realas ima Mbappé, tavos ir gali irgi dažniausiai ten ta kova vyksta ne tik aikštėje, bet ir už aikštės ribų, aišku, ir vis tiek turbūt, kad na, bus tokių momentų, kai reikalaus fanai kažko tai rimtesnio. Na, taip pat ir Polis Pogba, jau žinome, kad paliks Manchester United, kalbama, kad ir City pasiūlymas buvo, bet lyg ir pat žaidėjas nedega noro, ir dabar lieka likti klausimas maždaug Juventus, PSG arba netgi Madrido Realas dar yra minimas, ten yra ir Benzema, jeigu dar ateis Mbappé, Kamavinga, tai toks gali susidėlioti prancūziškas legionas, bet aš asmeniškai tai realiai nenorėčiau labai, iškart pasakau, jokių čia man nereikia Pogba. Suprantam. Kai toks legionas susidarys, tai įsivaizduojam, kas susitvarkys, koks treneris susitvarkys, na, net ir Ančelotis su savo autoritetu ten gali nepadėti, nes, na, žinom, tas pats Benzema, kokius skandalus buvo įsipainiojęs, kad net prancūzijos rinktinė, kiek 5 metus nežaidė ar panašiai. Tai ten su Poliu Pogba, tai nežinau, Dešamas rinktiniai susitvarko, tai tada realui reiktų imti ir Dešamą dar. Matai, kai nereikia kasdien, tik tai tas ciklose truputį paprasčiau, turbūt yra duoti ten laisvę, jis ten atvažiuoja, laimingas, žaidžia, jam smagu. Na, Juvei geri metai buvo, aš manau, kad pasažai ten tam mišrainiai, tai jis ten tiktų su savo tais vyriukais ten šokėjais. Kiek irgi teko skaityti, tai sako, lygiaverčiai pasiūlymai, ta prasme, jam pačiam, bet piniginį, aišku, didėjus pasižiūrėjo. Taip. Ten
apie 10 milijonų, ten, tikrai ten suma nemaža, Juventusas tiek negali apie 10 milijonų skirtumas net taip, yra bet Juventusas, ką sako, sako tu būsi nuo mūsų žvaigždė, pagrindinis žaidėjas pagrindinis atako organizatorius ir taip toliau tai va dabar toks dviejonės, ko jam labiau reikia pinigų, meilės ar pinigų pasižiūrėjau apskritai, kad medžioja Sadio Mane, irgi šiandien informacija kad kalbina, nepratėsi kontrakto Sadio Mane, vėl Liverpool'į siūlė taip, kad žinant pasižiūrėjau, tai ten turbūt ta tokį lengvą chaoso futbolo turgaus aukščiausioje lentynėlėje deda, visur traukydami tas virbutės žaidėjų kontraktus per agentus, suprantama, ir na, pasižiūrėjai, irgi reiks kažkokį pyragą atsikast, nes jeigu taip. Tu prarandi Mbappé, ar ne, dabar ten pranešimai atėjo iš vis ten kažkokie kvaili, kad jau ten pasiryžę pasižiūrėjai ten tie šeikai ir Leonardo duoti jau Mbappé vos ne teisės tam tikras į sudarinėti komandą, sudarinėti shortlistus, kokius žaidėjus čia galima kviestis, kurių negalima. Ir treniruot dar PlayStation'ą, tegul dar nutar. Nesąmonė visiškai, aš nesuprantu čia apie tokius. Tikiuosi, kad čia yra tik tai gandai, bet pakankamai tokiuose dar rimtuose ganėtinai šaltiniuose teko skaityti, kad na, jau antiek, sakykime, yra desperacija, tai čia na, kosmosas kažkoks, tai, tai dar tegu akcijas atiduoda 50% klubo. Nežinau, na, kur. Tiesiog būtų iš ko atiduoti, dabar aš irgi radau informaciją, Lekip skelbė, kad Paris Saint-Germain'as sezoną baigė su rekordinėmis klubo pajamomis, tai yra 700 milijonų eurų, tai palyginus su praėjusiu sezonu ten buvo beveik 640 milijonų, tai matom, kaip padidino, ir mes kritikuojamo, jisai pritraukė 11 naujų partnerių rėmėjų atėjęs į Paris Saint-Germain'ą ir marškinėlių parduota apie milijonas vienetų. Ir 60% iš jūsų Messi pavardę, tai vat irgi daug ką pasako. Ir iš rungtynių irgi taip pat pajamos padidėjo nuo 93 milijonų praėjusį sezoną iki 132 milijonų šiais metais. Ir planuose, kad dar tas visos tos pajamos augs, tai matom, kad turi šiaip arabai šeikai iš ko taškytis ir pajamos auga pačio klubo. Dar. Kalbant dar šiek tiek apie irgi tą pinigų pasaulį, tai kovotai už žmogaus teisės kreipėsi į FIFA, kad FIFA turėtų anot jų 440 milijonų dolerių, jie taip įvertino, nukentėjusioms imigrantų šeimoms sumokėti už tai, kad už tos žmonės, kurie žuvo ar buvo sužeisti Katare, kurie dirbo nuo 2010 metų ir statė ten tą visą infrastruktūrą. Žinom, kad ten yra labai daug teisų, žmogaus teisų pažeidimų, sąlygos prastos ir na, neveltui žmonės, sakykim, taip Lietuvoje jau labai retai išgirstam, ar ne, kad kažkur tai dirbdami žmonės žuvo, ar ne, vienas kitas atvejis per metus, taip, o čia masiniai iš darbos saugos, ten visą laiką ten. Taip, taip, bet ten faktas ir ten tik darbas. Ir kaitra, ir tie tos gyvenimo sąlygos, medikų nebuvimas ir taip toliau, ir tikrai yra daug ten tų atvejų. Na ir toks pareiškimas, žiūrėsim, kaip FIFA sureaguos ir ta suma ne iš oro ištraukta, nes na, panašią sumą išdalina, taip sakykim, čempionato metu ten toms komandoms, kurios už prizus pasaulio čempionate, tai vat tokia nusprendė, kad čia visai būtų verta ir na, jų yra tokia vizija, kad sako, jog čempionatas niekada negalės būti garbingas ir niekada negalės juo džiaugti žmonės, jeigu jisai bus pastatytas ant žmonių mirčių. Tai, na, kaip ir logikos tikrai yra šiuose reikalavimuose. Ir, na, įdomu, ką FIFA darys, bet žinom, kad į tokias problemas dažniausiai pirštus žiūri Giannis Infantino. Geriau pasiims medalį iš Putino. Tai kaip ir jo draugelis Vladimiras Putinas, perikime į kitą valstybę, kur irgi žmonių gyvybės nieko nereiškia. Tai dėja, nei savų, nei svetimų. Dėja į mūsų kaimynė, tai yra Rusijos federacija. Na ir sukurtė tikrai nemenkas skandalas, pavadinkim taip, naujiena. Mario Fernandesas, viena ryškiausių Rusijos čempionato, Rusijos rinktinės žvaigždžių, Brazilas, kuris gimęs Brazilijoje ir net vienas rungtynes sužaidęs už Brazilijos rinktinę, tiesa draugiškas, priėmė Rusijos pilietybę, jis pas pasiprašė, nes Maskvos CSKA klube žaidė ne 10 metų ir buvo tikrai tenais na, viena ryškiausių žvaigždžių, prisiminkim tą patį 2018 metų pasaulio čempionatą, kuris vyko Ruskyje. Ai, gal neprisiminkim. Ir kai jisai su kroatais ketvirtfinalį išlygino rezultatą 115 minutę, ten iš karto Rusijos spauda Super Mario, tai jisai dabar Brazilas pareiškė, kad jau oficialiai pareiškė, kad jisai pristabdo karjerą ir grįžta į Braziliją. Kalbam apie tai, kad jau teisininkai pradėjo ieškoti, kaip nutraukti kontraktą ir jisai palieka Rusiją dėl to, kad Ruskis užpuolė Ukrainą ir kad vyko karas, kad diskvalifikuoti klubą iš Europos turnyrų ir taip toliau, jisai to oficialiai nepasakė. Tai iš tikrųjų sukėlė na, didelį ažiotažą ruskų žiniasklaidoje ir dabar
jaunesni žaidėjai, treneriai, kurie dirbė ūsienį, toks, pavyzdžiui, kaip Leonidas Lutskis, ne, sako, kad tai išskirtinis žaidėjas, kuris, na, įnešė daug gyvumo, kuris, na, išskirtinis savo dideliom savybėm ir taip toliau Rusijos čempionate ir tokinaus. Na, o tie veteranai, kur ten komunistuojantys, tokie profesoriai, visų galų meistrai, kas pasipylė purvas iš karto, bereikalo davėm pilietybę Rusijos, pasipildo ir išvažiavo, dar vienas veteranas pasakė, ką jūs čia jų žurnalistai, tik tai išputėt, kad Super Mario, nieko, pažiūrėkit, kiek CSKA gavo įvarčių čia per jį. Jau, polime, čia vis laiką. Polime dar pasijungi. Tai herojus, o jau kai jau blogai, tai tada su šūdais. Tai ten, na, ta prasme, jau iš karto. Nu, tai čia, išskirti, tik tai apipil šūdais ir taip toliau, bet gavo šūdų dozę į atgal, Maskvos Spartakas, na, vienas garsiausių Rusijos klubų, ir Sport Expressas kelbė, tai jau tikrai, na, jau. Ne propaganda, tai. O čia jau tikrai, praras apie 300 milijonų rublių, tai yra virš 20 milijonų eurų, dėl to, kad Ural Airlines, tarptautinė avio kompanija, tarptautinė kabutėse, na, tai. Ten viskas skrydžiai, ir automobilių koncernas Nissan atsisako partnerystės, vieni, aišku, atsisako dėl to, kad išeina iš Rusijos rinkos, kiti, nes nėra kur skraidyti, nebent tik tai tarp Novosibirsko ir Irkutsko, ir va tiek neteks savininkų, ir prisiminkim, kad Spartako, na, savininkas Leonidas Fedūnas, kuris yra ir Lukoilo savininkas, pasakė dar, kai karas tik buvo prasidėjęs ir pradėjo tos sankcijos taikyti ruskiam, tai pasakė, kad sakė, aš, nu, tapau elgetą, 99% turto netekau, tai vat tas klubas atsidūrė, na, nežinau ties kokia riba, bet ties riba, kur gali ir neišgyventi. Nėra blogai. Vyšy išgrynintas su dobru. Laidos pabaigoje tradiciškai top žvaigždė į raudoną kortelę, aš savoje trumpai ir aiškiai Kevinui Trapui, fantastiškas žaidimas finale, išgelbėtas tas nuostabus epizodas, kur, na, tikrai sunku net apsakyti, kaip jisai ten ištraukė tą Ryano Kento smūgiotą kamuolį, aišku, dar yra atremtas baudinys ir tikrai viso sezono eigoje buvo vienas svarbiausių Frankfurto Eintrachto pergalės kalvių, tai manau, kad tikrai vertas nesupyksi tau tada, ar ne? Tikrai ne, aš tau žvaigždę skirsiu taip pat vartininkui, bet jau lietuviui Emilijui Zubui, kuris kentė, kaip sakant, tą badą rungtynių, sėdėjo ant suolo, buvo Brazilo Viktoro Bragos dubleriu ir paskutinėme turėjo išėjo į aikštę, atlaikė 0-0 su Belenensis klubu ir Arūkai saugojo vietą aukščiausio lygio, užimė 15 vietą ir teko bendrauti su Emilium Zubu, jisai persikėlė iš Turkijos pirmos lygos į Portugaliją gruodžio mėnesį, sakau, prasėdėjo ant suolo, išlaukė savo momento, dabar debiutavo ir, sako, jisai turi, dar bėjo sezono metu ir Lenkijos ekstraklasą klubas juo domėjosi, bet jis liko Portugalijui, tai turi dar metų kontraktą su Arauka ir paklaustas Emilius, sakau, kad liksi, neliksi, kokia situacija. Sakė, jeigu liks šitas treneris, sakė, tikrai lieku, nes treneris išreiškė norą, kad Zubas liktų Portugalijoje, Armando Evangelista jų yra treneris ir jeigu jisai liks ir lietuvis ir tada daugiau šansų, kad gaus žaist, nes Viktoras Braga, dabartinis pagrindinis vartininkas Arūkos, nepratęsė kontrakto su klubu, tai gali būti, kad lietuvis būtų pagrindinis, tai tikrai būtų labai įdomu ir dar pagaliau galėtumėm kalbėti ir apie lietuvis tokiuose lygose kaip Portugalijos ir pasinaudodamas, na, progą dar ir dar vienam lietuviui duosiu tau žvaigždę. Negaila. Justas Lasickas, kuris, na, jau ilgokai žaidžia Važdovac klube Serbijoje ir tapo daugiausiai rungtynių Važdovac klube sužaidusiu užsieniečiu, 95 rungtynės ir už tai įteikti jam buvo ar marškinėliai rungtynėse, tai tikrai toks, na, kaip lietuvių pasiekimas, kad vienam klube būtų daugiausiai rungtynių sužaidęs užsienietis, tai tikrai labai neblogas ir tikrai Justas ten, na, surado save Serbijoje. Va, turim ir trenerį, ar ne, teko prisidėti šiek tiek. Lengvai. Na, aš savo top žvaigždė, tik ką planavau skirti Žozė Mourinho, bet nežinau, kad ją paliksim kitam kartu, arba pamiršime jo tą traumą patirtą treniruočių metu, kas nušinavo į klausimas, bet man labiau, galbūt, kadangi tematika yra stadionų, na, tai mūsų pagrindinė tema apie stadionus, tai man išgertas laus kiekis Ajax stadione, tai yra Johano Cruyffo stadione, kuriame talpina, na, telpa 55 tūkstančiai ten su keletu dar žmogeliukų, o buvo išgerta 65 tūkstančiai bokalų, vadinkime taip, normalių alaus. Buvęs rekordas 50 tūkstančių, susikime prieš Dortmundo Borusiją, tai vat švenčia Olandai taip ir taip pagalvojo, 55 tūkstančiai, 65 išgerti bokalai. Atmes nepilnamečius, na, kuriems turbūt taip parduodama, atmes ten moteris, na, kurios ten gal kažkurį išgeria. Pamažiuką. Taip, ir tada lieka viskas į įrą. Tai ten tą vidurkį
Išvesime dabar laidoje ar pabandysime įvertinti vidurkį po laidos? Atkartoti. Atkartoti po laidos. Tada ir įsivaizduoju, koks eina pelnas. Nes antkainiai dažniausiai yra nemaži, tikrai. Tikrai Amsterdamo centre dažniausiai pigiau kainuoja. Taip, į sveikatą. Jok nuo grifo sirgaliams. Na ir toliau jau prie raudonų kortelių. Aš šį kartą savo raudoną kortelę duosiu na, futbolo chuliganams, taip kitaip ir nepavadinsi. Nottingham Forest su Sheffield'u kovojo tuose vadinamuosiuose play-offuose championship'o ir Nottingham Forest pateko į finalą, kur žais su Huddersfield'o klubu, kuriame beje dirba ir lietuvis. Įdomu tai bus stebėti irgi šį finalą ir aišku čia tos vėl 100 milijonų svaro rungtynės, apie kurias mes kitą manau, kad pakalbėsime savaitę, nes jos bus dar kitą sekmanį po čempionų lygos 29 gegužės dieną. Na ir Nottingham Forest gali sugrįžti po ilgo laiko, 99-aisiais paskutinį kartą žaidė Premier lygoje, na bet įvykis kaip džiaugiasi šios komandos ir gali, ir vėl tas išbėgimas į stadioną buvo didžiulis, vėl ten daug žmonių, ir vienas iš sirgalių, bet geriau pavadinti chuliganų, pribėgo ir Billy Sharpui, kuris beje yra žaidęs Nottingham Forest, bet dabar žaidžia Sheffield'o komandoje, kuris net nežaidė tame mače dėl traumas, tiesiog stovėjo techninėje zonoje, na, nieko blogo nedarė, bėgo, įsirėžė į žaidėją, smogė ten jam galvą, suimė į policiją, dabar jau bus sprendžiama kokia bausmė ir kalbama, kad na, daug šansų, kad bausmė bus didžiulė, nes susumuos ir tą išbėgimą į aikštę, kas yra nelegalu, bet aišku, kai išbėgo ten daug tūkstančių, tai visų nesugaudysi, bet kadangi prisidirbo dar, na, tai jau paims už viską, bet tikrai sakyčiau, kad reiktų bausmės didžiulės ir apskritai sakyčiau, kad pastaruoju metu vėl sugrįžo ta tradicija bėgti į aikštę, ko mes nematėme, ar ne, daug metų, tai būdavo prieš tai, bet aš kažkaip galvoju, kad šiuolaikiniam pasaulyje kažkaip, man atrodo, anksčiau buvo viskas paprasčiau ir galbūt mažiau tokių debilų, atsiprašant, buvo, negu dabar, nes, na, tu išbėgai, džiaukis to komandos pergalę, bėg pas savo ten tuos herojus. Kuo tau ten nepatiko kažkoks tai žmogus, na, kuris nieko dėtas ir tuo pačiu dar Billy Sharpas paskui ir parašė, kadangi jisai žaidęs, kaip minėjau, Nottingham Forest, tai parašė savo socialinėje erdvėje, kad na, labai gerbiu šį klubą, sveikinu su pasiekimu, linkiu sėkmės iškovoti vietą Premier lygoje ir parašė, kad vieno Asilo blogas poelgis negali numenkinti mano meilės šiam klubui, tai gražus žaidėjo poelgis, bet bausmė turėtų būti adekvati, 31 metų jaunas žmogus, na, taip neprotau, tai raudona kortelė iš mūsų. Taip, tautydai, mes kaip suprantam, prie vieno, prie vienos raudonos kortelės, tokia dvigubą raudona kortelė, aš tai buvau pasiruošęs tam politikų ir statybinių bendrovų vis tik pažadams, tai yra tiems žmonėms, kurie dar toliau nusumė mūsų svajones ir viltis, kalbant apie tikimybę pamatyti Anšiškinės kalno futbolą ir kartu šiandieną paminėdami slaptą draugiją Žiūkų ir prisiminus tą stadioną nuvėjo Vilniuje, na kažkaip galima suvesti sąsąją ir savo kortelę raudoną skiriu dar kartu ir gėmė Žiūkams. Migruojančių Ežiukų asociacijai. Kurie neleido pastatyti. Čia kalbam apie visą finansinę pusę, o ten Ežiukai migruodami neleido pastatyti tos futbolo bazės naujoje Vilniuje. Da, daug apie stadionus kalbam, aš net pradėjau ieškoti, ar nėra kokios nors lietuvių deivės, nu, prakeikimo deivės. Tai yra tokiu Wikipedijoje, kas yra prakeikimas, tai yra įvairiose religijose ir tikėjimuose. Tai tam tikra malda reikalavimas išreiškintis blogo palinkėjimą kitam asmeniui ar žmonių grupiai. Skliausteliuose LFF nėra. Vietai ar panašiai. O apie žiūkus jokių kalbų nėra. Prakeikimu taip pat padinamas ir numanomai tokius norus įgyventinantis atgamtinės jėgos veikimas, atpažįstamas iš matomių pasiekmių. Tai va, statom stadioną, kad jo nėra, jis jau dar buvo bent kažkas, dabar jo nėra. Tai čia nežinau, aš taip prakeikimo deivę, tai nuo šiol vadinsiu kapsulė. Nes kiek tų kapsulių įkasam į tą stadioną, jie kartu ir prakeikia. Tai mat, ir turiuos, kad juos dinksta, jų nieks neranda. Tai čia tikrai prakeikimo deivė, kapsulė. Tai jai raudona kortelė. Tokia buvo šį įvarčio laida. Ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime kitą penktadienį. Iki. Visą geriausią. Iki. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Top Sport. Lažybos, lošimo automatai, stalo lošimai, kortų lošimai, ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.